Valdas Šakutis, labas. Sveikas gyvas. Sveiki, gerbimi patronai. Šiandien mes transliuojam iš Vilniaus. Iš Vilniaus, kuris teisėtai priklauso Lietuvai. Kodėl jis teisėtai priklauso Lietuvai ir kaip tai susiję su šiom dienom. O šios dienos yra kaip tik metinės Želigovskio maišto. Ir kodėl Vilnius priklauso mums, Valdai? Iš kur atsirado šitas klausimas? Taip. Mes ten tą kūrėm Širvintų Giedraičių karinį istorinį parką ir buvom užvažiavę į Paberžę, susitikom su Paberžės gyventojais, pasišnekėjom labai geros, tikrai geros susitikimos. Paskui man paskambino tokia moteriškė, dalyvavusiam susitikimai ir sako, ar negalėtume susitikti atskirai su lietuviais. Nu ir susitikome su lietuviais Paberžės, pasišnekėjom, kaip jie ten gyvena, papasako, kaip liūdnai atrodo Vilniaus rajonas iš arti, reiškia, kaip jie... Ir tokia močiutė ten atėjus uždavė tokį klausimą, o jūs galite pasakyti, kur yra parašyta, kodėl Vilnius Lietuvai priklauso? Tai aš išėjau priblokštas to klausimo, bet dabar pagalvojau, o iš tikrųjų, o kur tai parašyta? O jeigu rimtai, kaip Vilniaus rajono gyventojai turėtų žiūrėti į 100 metų įvykius, kai visas jų rajonas kalba apie tai, kad reiškia, lietuviai dabar čia okupuoja Vilniaus kraštą? Klausimas tai yra aktualus iš tikrųjų. 1323 ponas Gediminas, o ne Gediminovič pastatė. Nu, kaip ir. Atidarė reiškia. Vilnių ir visada buvo LDK sostinė. Kaip ir. Bet jeigu, pavyzdžiui, mes pažiūrėtume lenkiškai naratyvą, pavyzdžiui, ieškau čia tokios medžiagos, radau nuotrauką. 2010 metai, reiškia, ir ten vat, kalbam apie tai, ir prie Pilsuskio paminklo eina didžiulės gėlės, reiškia. Čia Liublinė. Tai reiškia, žmonės švenčia ir kitus dalykus. Tai aš manau, kad mes čia turėtume suprasti, kad čia nėra toks paprastas klausimas, kaip gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio, kada mes sėdime patogiose garažuose arba rūmuose arba kažkur, tai atrodo vienai, po kai tu gyveni vietoj ir susituri su kitais gyventojais, kurie turi kitokią nuomonę. Čia ne garažas, čia studija, Valdai. Gerai. Tai va, tai aš manau, kad reikia apie tai truputėlį kalbėti ir gal ne tiek reikia čia tų labai gilių tokių istorinių ekskursų, gal ir jų reikia truputį, bet reikia pakalbėti, o kaip įsivaizduoja kitą pusę. Kaip tas yra labai naudinga visada, ne? Jo, jo, aš sakau, svetimi naratyvai yra labai įdomus. Labai įdomus. Ir jie labai daug paaiškina ne tik tai, ką kalba mūsų kaimynai, bet ir tai, ką kalba viduje mūsų kai kurie žmonės. Nes jie kartais transliuoja svetimus naratyvus. Taip. Tai pradėkim nuo to, kad žinia, Vilnius įkurtas yra kunigaikščio Gedimino, reiškia, geležinis vilkas ir visa kita, tai yra lietuviška graži tradicija tokia ir žodis geležinis vilkas yra lenkiškajam naratyvui baisiai svetimas reikalas, jie labai nemėgsta. Tai. Geležinis vilkas yra kažkas visiškai priešingo tam jų naratyvui. Aš nepastebėjau, kad Baltarusiai būtų priešiški litvinistai, jiems vat, Lizdeiko, tai čia jų. Gediminis vilkas turbūt irgi jų, nežinau. Nu, jie šitoj vietoj turbūt turi lietuvišką naratyvą, jisai jam nemaišo jo. Tai čia šitoj vietoj mes su jais galėtume sutarti. Tai va. Bet jeigu kalbėti apie bendrą šitą situaciją, miestas atsiranda 14 amžiuje. Aišku, prieš tai ten irgi kažkas tai buvo, tai čia ta archeologai sako. Bet kaip po valstybės sostinė, iš viso sostinė, nes mes kartais sakom, kad vat, Kernavė buvo sostinė. Ne visai buvo sostinė, todėl kad ankstyvosiuose viduramžiuose, o pas mus jie truputėlį vėluoja, iš tikrųjų gali būti daug sostinių. Tiesiog yra keletas tokių labai svarbių valdovo pilių, kurios yra atramos. Ar apskritai tais laikais buvo toks institutas kaip sostinė? Vat jis tada atsiranda. Jis tada atsiranda, gerai. Jisai atsiranda. Vat pavyzdžiui, jeigu mes pažiūrėtume Vokiečių imperiją, kas yra sostinė, tai ilgą laiką yra keliaujantis miestas, o jau paskui jau Praga tampa jau tokiu jau rimtų sostinė, kur jau ten pas pagrindinė rezidencija, kur sėdi kažkokie užsienio atstovai. Praga? Kur... Jo, jo. Nu, tai. Nu, tai Vokiečių? Vokiečių imperijos viena pagrindinių sostinių. Aš niekad to nežinau, atsiprašau labai. Nu tai va, tai čia kaip sakyt, tų daugiau jie buvo, jie tų rezidencijų turėdo. Ir pavyzdžiui, Danijos karalių rezidencijų buvo daug. Jie privalėjo netgi kas kiek metų, dar 19 amžiui, visas tas sostinės, kaip sakant, apkeliauti. Bet aišku, yra Roskildė, kur yra pagrindinė katedra, kur laidojami karaliai. Nu tai va, tas karalių laidojimo vieta yra va, vienas iš tokių labai esminių dalykų, sakyčiau. Tai pas mus galim pasakyti, kad Vilnius tai jau yra nebejotinai sostinė. Nu, Traidenio Kernavė irgi gali būti, bet tai gali būti tik tai viena išraiška. O čia jau tikrai sostinė, nes jau yra jau Gedimino laiškuose rašome iš Vilniaus, mūsų sostinės ir taip toliau. Nu, tikrai Vilnius yra sostinė, Vilniaus kunigaikštis yra pirmas, reiškia, jau ten tarp visų kitų kunigaikščių. Nu, čia mes galim surasti kriterijų, pagal ką ta sostinė nusistato. Bet tuo pačiu metu šitas miestas yra kelių kultūrų samplaika.
Nuo pat pradžių. Nuo 14 amžiaus. Yra rusų miestas, yra vokiečių miestas, va, vokiečių gatvė. Vat ir yra iškesi, nes iš tikrųjų ties valstybė didelė, tuo labiau auganti, tuo labiau vykdant įvairią veiklą, tame tarpe ekonominę. Ir natūralu, kad sostinėje atsiranda labai daug tokio, nusakyčiau, ekonominio elito, kuris yra iš savo prigimtimi yra kosmopolitinis. Mhm. Nu, tiesiog neišvengiam, visada taip yra. Ekonomikoje yra bendros firmos, ten kažkur kažkas, kažkas dominuoja, kažkas oponuoja. Bet vis tik tai tas dalykas yra. Ir tas miestas, jisai toksai daugia tautis yra. Ir daug kas iš to daro paskui kas išvadas.